Fizikos pasaulyje nedaug atradimų buvo tokie reikšmingi kaip branduolinis skilimas. Tai procesas, kai sunkus atomo branduolis, pavyzdžiui, uranas 235, skyla į mažesnės daleles. Šios reakcijos metu išsiskiria milžiniška energija ir daugiau neutronų, kurie gali skaldyti kitus atomus. Tai grandininės reakcijos pradžia. Šis atradimas tapo atominės bombos kūrimo pagrindu. Pirmasis pasaulinis karas pristatė pasauliui siaubingą naujovę – cheminius ginklus. Dažniausiai naudotos dujos buvo chloras ir ipritas. Vokiečiai pirmieji panaudojo chloro dujas 1915 metais. Šios dujos užpildė apkasus ir tapo nematomų mirties šydų, sukeldamos sunkius kvėpavimo sutrikimus, aklumą ir net mirtį. Vėliau, 1917 metais, vokiečių pajėgos pirmą kartą panaudojo iprito dujas, dar vadinamomis garstyčių dujomis. Jos buvo gelsvai rudos, lengvai išgaruojančios ir vėjo pernešamos į priešo pozicijas. Ipritas sukėlė ilgalaikius kvėpavimo sistemos pažeidimus, kosulį, užspringimą, skausmingas odos pūsles. Paveikti kareiviai dažnai patirdavo negrįžtamą plaučių pažeidimą ir turėjo didesnę riziką susirgti kvėpavimo takų ligomis. Cheminių ginklų brutalumas privertė abi puses kurti dujokūkes, o pasaulis pasipiktino tokiais žiauriais ir niokojančiais karo metodais. Cheminis ginklas tapo viena baisiausių pirmojo pasaulinio karo pusių, palikusi ilgalaikį randą karų istorijoje. Bombų evoliucija nuo pirmojo iki antrojo pasaulinio karo. Per pirmąjį pasaulinį karą bombos buvo paprastos metalinės talpyklos mėtomos iš lėktuvų rankomis. Tačiau laikui bėgant bombų konstrukcija tobulėjo, atsirado didesnės bombos su aerodinaminė forma ir sudėtingesniais detonatoriais. Antrajame pasaulinėme kare bombardavimai tapo dar intensyvesni ir žiauresni, nukreipti ne tik į kariuomenę, bet ir į civilinius gyventojus. Antrojo pasaulinio karo metu bombardavimo taktikos pasiekė visai naują lygį. Dresdenas žinojo, kaip Florencija prie Elbės buvo pavirsta griuvėsiais vos tik per keletą naktų. Tokijas taip pat patyrė pragariškus padegamuosius bombardavimus, kurie nusinešė šimtus tūkstančių nekaltų žmonių gyvybių. Miestai, kurie buvo laikomi neliečiamais, tapo tik tai dulkėmis ir karo griuvėsiais. 1945 m. rugpjūtį Hirosimos ir Nagasakio bombardavimas pakeitė pasaulį amžiams. Atominių bombų sprogimai akimirksniu sunaikino miestus, paliko 10 000 žuvusiųjų ir milijonus kenčiančių nuo radiacijos ligų. Lyginant su cheminiais ir konvenciniais ginklais, atominė bomba parodė žymiai didesnį destrukcijos mastą ir ilgalaikės pasekmes aplinkai bei žmonių sveikatai. Bombardavimai buvo panaudotos dvi skirtingos bombos. Pirmoji pagaminta iš prisodrinto urano, o antroji sukurta iš plutonio. Jos buvo sukurtos pagal slaptą Manheteno projektą, bombardavimų taikiniai buvo pasirinkti neatsitiktinai, miestai turėjo ir svarbių karinių objektų. Po sprogimų Japonija nesutiko pasiduoti iš karto, tačiau po Sovietų Sąjungos įsitraukimo į karą ir antrosios bombos numetimo 1945 m. rugpjūčio 15 d. paskelbė apie kapituliaciją. Rugsėjo 2 d. buvo pasirašytas kapituliacijos aktas ir Antrasis pasaulinis karas baigėsi. Po antrojo pasaulinio karo branduolinės ginkluotės varžybos pasiekė naujas aukštumas. 1952 metais JAV išbandė pirmąją vandenilinę bombą – Ivy Mike. Šie ginklai buvo dar galingesni, nes naudojo branduolių sintezę – procesą, kuris vyksta Saulėje. Sovietų sąjunga netrukus pasiekė pavyzdžių. Šis technologijų lenktynių laikotarpis įstūmė pasaulį į šaltąjį karą, baimės ir neapibrėžtumo erą.